Atsibodo miestas, atsibodo kompas, atsibodo internetas. Susikroviau kuprinę ir nusprendžiau apsigyventi 3 dienas negyvenamoj saloj. Tiesiog palsėti nuo visko. Tai vat, šis video bus apie tai. Laivas jau paruoštas. Ir ką, plaukiam? Plaukiam šukuoti ežerą, žiūrėti. Kur apsistosim. Išsilaipinau saloj. Du kartus apiplaukęs, nežinau, ieškau geriausias vietas. Kažkaip niekur normalios neradau. Visi arba vėjas, arba kažkokie žolynai, brūzgynai, arba jau užėmė bebrai. Tai vat. Radau čia kažkokią aikštelę tokią padaresnę. Nu ir ką, bandysiu įsikurti iki kol pradės lyti. Pilna senų bebrų urvų. Štai čia visur išknysta, išrausta. Spėk žiūrėti. Šiek tiek prasivaliau vietą. Nu, tu vat paparčiu, nes palijus, tai bus šiaip viskas šlapia. Tai tiesiog, kad būtų maloniau vaikščiai. Keletą pavėkų įmečiu į vandenį, kad būtų toks kaip tiltelis, kad būtų malonu vandenį pasisemti, nes čia, prie kranto tai vien dumblas. Dumblas ir nėra gilio, tai su puodu niekaip nepasiemsi vandens, niekaip. Ką, varom kokį pavėką nuleisim. Čia keli valiojasi, tai jos gal vėliau suvirškinsiu. Nu, jei bebras neįveikia, tai aš irgi neįveiksiu. Kažkaip labai storas. Smagiausias smulkinimo būdas. Šitas visas malkas dabar atsidurs pas mane po tento. Tokią ievą radau, labai įdomu. Visi vidu. Nes toks šonai praktiškai vis ne raudonė, o vidus toks juodas. Gerai taip atrodo. Pilki debesis virš ežero rankas, vis rankas. Na, tikrai pranešė lietų. Tikrai pranešė lietų. Ir lietaus tikrai gausim. Šį kartą naudosiu štai tokius jaukus, tai yra priedas jaukui, vienoks jaukas universalus, kitoks jaukas karšinis likučiai ir paprasti žirniai. Tai vat, pamanysiu šiek tiek pamiksuoti šitų visų komponentų ir išplaukti pabombarduoti kokiais porą rutulių į tą vietą, kur žvejosiu. Tai atsipiliu pašarą, žirnius, dabar tam iškelį priedą. Plaukiu iš savo salos. Šiek tiek prasiginėjau vietą. Matot, truputį plaukė lūginių lapai.
Apginėjau, kur žvejosiu ir ką, reikia pasišerti. Štai toks kuklaitis ir keliauju viso kažkur. Ir vieną kažkur jau per vidurį. Taip viską prispaudžiu prie žemės, kad net kajako vietos neliko iškištas. Paliko. Vėjas tiesiog traukia kiaurai. Aš labai tikiuosi, kad nei vienas iš šitų beržų nelūš per pusę ir nenukris man ant galvos. Nes nu žiauriai laibus, žiauriai. Jeigu bus stiprus vėjas, bus šakis. Gulbės tolumai. Cypauja. O, kaip mūsų skrenė. Prisisėmiau iš ežero vandens į sausmaišį. Dėjau savo gertuvę, kuri laiko 100 laipsnių. Tai reiškia, ją galim pilti verdantį vandenį. Ir ką, man reikėjo ataušinto vandens. Tai supiliu verdantį. Ežero vanduo pašilo. Su juo nusiprausiu. Ir atšaldžiau šiek tiek tuo pačiu gertuvė esantį vandenį. Tai vat, vienu šūviu du zuikiai. Ir liko vandens. Sekantis randas. Nu ką padarysim. Štai vakarienė yra. Vyksta mikro gyvenimas. Po mano tentu. Lietuvėjant. Nu, susiformavau 3 rutulius ir pabandysiu dar antroji dienoj iš ryto pasišerti. Tiesiog, kad pritraukti žuvį. Šiandien irgi tikriausiai ne... nežvejuosiu. Nes visą dieną tai protarpis tai lyja, tai nelyja. Bet dėl to, kad sunku filmuoti bus. Nesinorėtų čia praleisti gerų kadrų šitoje vietoje. Tai va. Čia gilio nežinau kokie. Na, per irklą. 3 metrai maks. Tai va. Na, ir iš šitos balos gilio turėtų, nežinau, čia atplaukti kažkas. Arba gero, arba blogo. Kiekim. Pupelė kiek.
Prašau, savoje riešutų. Iš pusės lazdyną tiek rinkau. Šokės, riešutų šiais metais, belė kiek. Šiek tiek prasiskalbiu. Tikiuosi, jas prapūs šiek tiek pradžius mano rūbai. Tik tais atsiranda proga susitvarkyti, tai ir žinokit ir kad reikia naudotis. Nes kitu atveju būna taip, kad gamta parodo ragus ir po to lieki prieš šiktais triusikais 4-5 dienas iš eilės ir nėra kada jų išplauti. Nes lie lietus, sninga ar dar koks biesas darosi. Tai va. Dienos metu nelabai yra ką veikti, tai vat tiesiog po truputį bandysiu susirišti meškę. Iškiršiu pašarą į dvi dalis, šį kartą pabaigsiu pasiruošti likusią dalį, tai reiškia universalų šitą pašariuką. Maišysiu su šito priedu ir įdėsiu dar šiek tiek virtų žirnių. Meškerė paruošta. Jaukas paruoštas. Kajakas irgi paruoštas. Rydina žvybai. Tik atsikelia, susimeta viską ir plauk žvejoti. Virinu vandenį vakarienį. Šiandien leisiu anksčiau mėgoti. Tai reikia dar prieš tai spėt normaliai pavalgyti. Praeidamas link ežero mačiau iš sodybos išbėgančias porą laikų ir tokį žmogų šeimai. Tikriausiai medžiotojas čia netoli gyvena. Nuo rugpjūčio prasideda berods ančių sezonas. Medžioklės tai pasileidęs per garsiakalbį. Yra šančių. Visą dieną blemba neduoda ramiai pabūti ten kvaksi ir kvaksi. Ir šaudo, aš nežinau, ar jis ten klyšos ant tiek, ar ten tu ančių 5 maišus bulvių prišaudė. Nesuprasi. Nu, bet... Jo. Ačiū Dievui, ne šitą mežerę, kur randuosi. Tai dar kulkų man virš galvos, bet rūko tik tais. Tas beržas pavojingai pasiryręs. Jeigu lūštų per pusę, tai man šakės. Tikiuosi, nebus labai kažkai stiprus vėjo. Nu, va, jau, ar centrą. Į salą varo. Laužiu šakės. Nekėjo nieko užmest. Bet jau reikia atspėjau daiktus susirinkti. Ir vakarienė. O, papa. Oi, tu ką. Rimsta jau lietus. Praėjo tos baisus debesis. Jį matau, vėl baltuoja.
faina turėti tentą. Dabar palapiniai tai būtų nekas. Susigrūdęs, susibuvęs. Žiūrėk, dar kur nors prisilietė, pradėjo šlapkos galas. O po tentu, pažiūrėk, ir malkas, ir kajakas, ir hamakas, kas tik nori telpa. Pasveria praktiškai tas tiek pat. Štai taip atrodo sala po lietaus. Na, visų medžių varva bėga. Lietaus lašai. Va, lietas jau baigėsi. Užmečiu kelias smulkelės dar ant laužo. Na ir dar kokią valandą pamedituosiu su arbatė. Prie laužo ir varysiu miegoti. Tai va, tai buvo taip. Pramiegojau du kartus žadintuvą ir atsikėliau 10 valandą. Specialiai. Nes kaip matot, šiaurės vėjas. Tiesiai į salaus smaigalį ten, kur aš atsistojęs. Ir, nu, bile kaip va, mušo bangą ir nieko negaliu padaryti. Tai vat, nuo pusdienį išsirašiu žvejot, pagavau kelias kojas. Po to parodysiu. Ir ką... Kibimas tai nesveikas, ten kažkokių didelių monstrų plaukė, jau gal du ar tris kartus nutraukiu pavadėlį. Na, štai tokių standartinių kojų pulkas susirinkęs. Aišku, yra, nežinau, dvigubai ten didesnių monstrų plaukė. Vieną jau tokį pagavau. Tai vat. Kiek mėti, tiek yra. Važiuoju. Kitam gale graži koja. Super. Tokia skimba. Kuo toliau meti, tuo didesnė skimba. Geras.
Štai toks laimikis nuo 11 dienos iki 2 dienos. Viena ten tokia monstriška kuoja. Tikrai neblogas egzempliorius. Nu ir kitas tokias, na, šiaip sau. Nu va, šiek tiek apsitvarkiau. Pavalgiu pietus. Ir ką, bandysiu vėl biškelį paplaukti ir pabandyti pagaudyti. Jis ten plaukė. Kažkas plaukė. Na ir aš ten žodžiu plauksiu toj. Tai va, tai pabandysiu vėl užsišvartuoti ir pagaudysiu plūnį. Dabar yra kažkur po 5, pusė 6 jau. Ne, pusė 6 bangos nebemušau, galima kaip ir pažvejoti. Normaliai. Standartinė. Štai tokias gražias kojas skimba. Malonu ir traukti. Vėl užtaisiu dziku, kokius nežinau. 5-6. Žiūrėčiam atgal. Mailis tik pasibaidė. Nu, kai gražių kojų. Šokis. Atkabinam. Ir įsieta. Geras. Na, šita jau mažesnė. Ups. Na, ką, vis tiek paleisim. Dar viena standartinė koja. Atkabinam ir skiaurė. Baltas lelijas jau susiskleidė. Pasiruošė mėgoti. Šios dienos žvybą jau baigiau, su plūnė tikriausiai jau nebežvėjosiu. Lyka pasidaryti vakarienę. Ir ką?
to nežinau. Jeigu bus nora, tikriausiai gal pabandysiu pamėtėti šitą su spiningu. Tai vat. Bet rytoj paskutinė diena, tai kaip ir vis tiek reikės daug, daugiau mažiau plaukit. Tai vat, na ką, vakarienė ir į hamaką. Antra iš plaukimo. Štai tiek prigaudžiau. Tai vat, nėra daug. Vienas iš rys papuolė ir daugiau tokios gan tikrai gražios kojos. Labas rytas, paskutinė diena saloje. Pavalgo pusryčius ir plaukiu žemyninę dalį. Tai vat, liko kažia. Šiek tiek daiktų susikrauti į kajaką ir suvalgyti pusryčius. A, ir dar laužo sutvarkyti. Tai vat. Štai taip man atrodo laužavite. Sutvarkyta, lik nieko nebūtų. Aišku, pačioje sala atsirado tokių išmintų takų. Čia nieko nepadarysi. Po staiklą vis tiek reikia vaikščioti. Na ir ką. Paskutinės daiktas susidėdo į kajaką ir plaukiam. Nu ką, visą gerą savo. Gal dar kada nors ir sugrįšiu. Pradeda lyt lietus. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.